2017 m. birželio 25 d. Vilniuje vyks arkivyskupo Teofiliaus Matulionio beatifikacija. Apie arkivyskupą Teofilių Matulionį pasakoja kunigas Marius Talutis. Taigi, vyskupas Matulionis pirmąjį kartą kalėjo Maskvos Butyrkų kalėjime, Sokolninkuose, ir praleidęs tada kalėjime apie 2,5 metų, jisai turėjo progą grįžti į Lietuvą. Ir čia jau atsiskleidžia jo asmenybės dar nauji, žavingi, sakytumėm, bruožai, tai yra nepabėgti, nekapituliuoti, neieškoti savo lengvumo. Bet kada jau jam net Gorkio žmona siūlė ir ten kiti įvairūs veikėjai, jie sakė, jūs išleido iš kalėjimo, jūs buvot nuteisti, bėkit greičiau, bėkit iš čia, nes čia jums gyvenimo nebus, čia matot, kas čia dedasi. Važiuokit į Lietuvą, 25 metai, važiuokit į Lenkiją. Viskas tenais, jūs didvyriais ir šventaisiais laikys, bet jūs čia nebūkite. Bet Matulionis pasakė, ne, aš lieku Rusijoje, aš niekur nevažiuosiu, aš esu čia kunigas ir turiu būti čia nais. Ir nors jo bažnyčia jau buvo uždaryta ir negalėjo jisai tenais pamaldų laikyti, tačiau jis tada patarnaudavo žmonėms namuose, važinėdavo po tolimiausius kampelius. Tai buvo tikras misionierius, kurio niekas nesulaikė. Ir čia kitas jo dalykas gyvenime, tada nuo 25 iki 29 metų, štai tas 4 metų laikotarpis iš tikrųjų yra labai gražus jo misijų laikotarpis, ir kuris jau parodo jo visišką atsidavimą Rusijos tikintiesiems ir savo ganomiesiems. 29 metais, vasario 9 dieną, popiežiaus Pijaus 11 sprendimu, kunigas Teofilius Matulionis, kanauninkas, tuo metu jis buvo Mogiliovo vyskupijos kanauninkas, yra skiriamas vyskupu. Jį konsekravo vyskupu Antanas Maleckis savo koplyčioje, ir tai buvo daroma visiškai slaptai, dalyvavo 2 kunigai, Augustinas Pranckietis, jo draugas, su kuriuo jis vėliau draugavo iki pat savo mirties, ir kitas kunigas. Ir po vyskupo Matulionio konsekracijos niekas beveik nežinojo. Tik tie 3 žmonės ir te žinojo, kad vyskupas Matulionis yra, kad jis yra vyskupas. Visi, jis toliau darbavosi kaip kunigas. Tai buvo tam tikras žingsnis iš bažnytinės hierarchijos, kuri darė Rusijoje, kuri darė paskui vėliau kitose, Slovakijoje berods, dar kitose komunizmo įtakos šalyse, kada niekam nežinant suteikdavo kunigui vyskupo šventimus, ir toliau jis likdavo, dirbdavo kaip kunigas, bet turėjo vyskupo šventimus tam, kad galėtų pašventinti kitus slapta kunigus, pratesti bažnytinę hierarchiją. Štai tokiu pačiu principu buvo konsekruotas ir vyskupas Matulionis iki geresnių laikų, kada jisai sulaukęs geresnių laikų galės pradėti jau tada atvirai savo vyskupiškąją tarnystę. Taigi ši konsekracija jam buvo visiškai netikėta, jisai niekada jai nesiruošė, niekada nesitikėjo, jis tikrai nebuvo tas kandidatas, kuris būtų specialiai kaip nors numatytas būti vyskupu. Bet tiesiog tuo metu, kada buvo didžiuliai persekiojami, reikėjo nepaprastai patikimo, ištikimo žmogaus, drąsaus žmogaus. Ir būtent tokia bažnyčia pamatė tokias savybės pas Teofilių Matulionį, kuris niekada neparduos, neišduos, nepabėgs nuo savo principų, nuo savo vertybių. Ir labai netrukus greitai jisai vėl buvo
areštuotas, dabar jau apkaltinus kitokiais kaltinimais, kad jis yra Vatikano šnipas. Na, aišku, jis tokiu niekada šnipinėjimu jokių neusiminėjo, vienintelis, ką jisai darė, tai buvo ganytojas. Ir teisiamas, vėlgi tardomas, beje, iš tų laikų yra gražių atsiminimų. Tai vienas iš tų dalykų, kai jį sulaiko ir antrą kartą ir po tardymo oficialiai jam pareiškė, kad sako, SSR vardu pranešame tau, kad tu esi areštuojamas, sulaikomas ir nuteistas tiek ir tiek metų kalėjimo. Ir jis labai ramiai atsako, spasibo, ačiū. Ir tada visi labai nustebo, tokia reakcija, kaip taip žmogus gali iš tikrųjų, kiek turėti savyje tokio, nežinau, net galima pasakyti jumoro net kažkokio, ne, ir stiprybės, ir tvirtybės, kad galėtum tokioje akivaizdoje pasakyti ačiū. O vėliau, kada išėjo ten tvarkyti kitų dokumentų ir jį paliko, jis tiesiog tenais buvo tokia kaip suoliukas. Ateina ir surado jį miegantį. Jis miega. Jis toks yra ramus ir dėl nieko, reiškia, jo tokia rami sąžinė, kad ir ramus tuo, kad gerai daro, kad jis ir tokiose situacijose nepergyvena, bet viską atiduoda į Dievo rankas. Taigi, pabuvęs tam tikrą laiką tardomas dar Leningrado Špalernaje, Peterburgo gatvės kalėjime, beje, ir buvo, jis visada girdavosi, kad aš buvau komunistų partijos labai pagerbtas. Tai sako, dėl ko? Ogi sako, dėl to, kad mane labai paaukštino, aš sėdėjau ir buvau toje kameroje, kurioje buvo Leninas. Nes ant tos kameros, tam buvo jau parašyta, kad Leninas taip pat ten toje kameroje buvęs yra. Pakliūna vyskupas į Solovkų lagerį. Taigi jau nebe kalėjimas, o lageris, buvę Anzero sala, Baltoje jūroje, šiaurėje, šaltas, atšiaurus klimatas, niekur labai nepabėgsi, gyvena buvusiame vienolyne, dirba sunkius miško darbus, tikrai vėlgi sunkios gyvenimo sąlygos, mažas duonos davinys, bet jis čia susiranda daugiau kunigų ir prasideda netgi tam tikras kunigų gyvenimas, susikuria komuną. Jis buvo, na čia vėlgi atsiskleidžia jo nepaprastai įdomios savybės. Pirmiausia, tai yra mokėjimas aplinkui save sutraukti žmonės, jis tampa iš karto tos kunigų komunos vadu tam tikrų neoficialių toje saloje buvusiame vienolyne. Toliau jis moka labai susidraugauti su žmonėmis, jis buvo labai draugiškas, jisai važiuodavo, plaukdavo laivu, tada ten į parduotuvę, į vaistinę jam, ar siuntinių, ar jam ir atsiųsdavo ir razinų, iš tų razinų jie padarydavo vyną, susiorganizavo miltų, gaudavo, pasidarydavo tas ostijas, vyną ir netgi aukodavo šventąsias mišes. Įsivaizduokite, ir tai yra vienas iš gražiausių tų liudijimų iš Solovkų lagerių, kada kaliniai, beje, Teofilius netgi sugebėjo netgi prižiūrėtoje paveikti taip, kad jisai saugodavo, prižiūrėtojas saugodavo, kad kaliniai galėtų eiti į pastogę. Ir tenais pastogėje aukoti, atnašauti mišės. Ant altorius tai būdavo lagaminas, taurė, kielikas, dažniausiai tai būdavo šaukštelis nulauštas. Taigi keli lašeliai tik tai to vyno, knygos, ranka surašytos knygos, bet tokiame šaltyje, tokiose gyvenimo sąlygose, Eucharistijos, šventųjų mišių atnašavimas,
Tiems kunigams tai buvo nepaprasta atgaiva, tai buvo stiprybė. Jie galėjo susilieti su viešpačiu ir tokiose žiauriose gyvenimo aplinkybėse jiems nušvisdavo dangiška šviesa. Tai Teofilius organizavo tą dalyką, tų mišių aukojimą. Ir dėja vėlgi buvo apskūstas, į tą komuną buvo įtrauktas kažkas tai, kas sužinojo tuos dalykus. Ir Teofilius Matulionis buvo vėl areštuotas ir iš Solovkų lagerio po tam tikro laiko išvežtas ir uždarytas į karcerį. Ir jis apie pusę metų sėdėjo karceryje vienas, vienatvėje, kur tik tai išeidavo kelias valandas pasivaikščioti po kiemą, nematydavo jokio žmogaus, jokio augalo, nieko, o vien tik tai vienatvė ir tokia bausmė. O dar po to karcerio nuteistas ir išvežtas į Lednoje polę. Galima pasakyti, tai buvo prie Ladogos salos mirties stovykla, iš kur žmonės pagrinde jau gyvi nebegrįždavo. Gyvi negrįždavo. Bet ir ten Matulioniui teko pačios žiauriausios gyvenimo sąlygos, darbai. Ten porą ant pečių reikėdavo tiesiog nešioti rastus. Nes ten darė ir geležinkelį tiesė, paskui ten netoliese tos vietos yra ir hidroelektrinė. Ir visoms toms statyboms buvo naudojama kalinių jėga, kuriuos nualindavo iki beveik nugriuvimo, o už tai gaudavo tik tai riekelę duonos. Na ir Teofilius Matulionis, aišku, vėlgi duonos gavęs ne tik ją valgydavo, bet ir dalindavosi ir svarbiausia taip pat, kad iš duonos netgi sugebėjo rožančių padaryti ir turėjo pasigaminęs rožančių, kad ir kančioje didžiausioje Dievo malonė būtų kartu su juo. Po kelių mėnesių tokios mirties stovyklos jisai tapo visiškas invalidas.